Taigi, aš Fer, ir šiandien pradedame, arba tiksliau tęsime, kaip ir zombių apokalipsės išlikimą. Jau tikriausiai, kaip pasibėjote, šito epizodo pavadinimas ne ketvirtas epizodas, tai ne tesinys, bet pirmas. Tai pradėsiu iš naujo, nes kame esmė, kad visai neseniai šitą modpeką apdeitino labai didelių apdeitų. Tai labai daug modų išėmė, daug naujų modų pridėjo, visok quality of life pakeitimų ir taip toliau. Ir netgi pačiuose change loguose pasakyta, kad tiesiog neapsimoka žaisti ant senesnės versijos. Tai aš kaip padarysiu, aš tiesiog pradėsiu, kaip ir pavadinsiu šitą sezonas vienas apokalipsės ar kažkas tokio. Ir vietoj to tesimo tų trijų pirmų epizodų, aš tiesiog pradėsiu viską nuo naujo. Vis tiek, kadangi aš dabar patirties jau truputį turiu, žinosiu, kur kaip išgyvent, ką reikia, ko ieškot, ko nereikia ieškot. Man atrodo, šitas truputį greičiau gal progresas turėtų vykti, bet tuo pačiu man ir įdomu, kuo čia visko naujo bus. Kaip ir naujas startas viską apsižiūrėt, nes update'as pakankamai didelis. Aš kiek žiūrėjau, tai labai dideli pakeitimai iš tikro bus zombiam, jų tai visai mąstysenai, ten kaip jie sponinsis, kaip toliau. Bet jo, nieko nelaukiant, aš tada pradėsiu ir tarkim pavadinsiu apokalipsė, tarkim Season 1 kažkas tokio. Bet jo, gerai, visa laimė, kad dar tik 3 epizodus padariau šito, tai taip greit neprisirišau prie pasaulio, bet va dabar bus galima tikriausiai kaip ir ilgesnį gameplay tokį, arba ilgesnės serijas tiesiog padaryti. Tai nieko nelaukiant, aš tada palauksiu tiesiog, kol čia užsikraus viskas. Na va, jau atsiradome kažkokioj vietoj, aš esu vidury tvoros. Puikiai nekoks fonas, bet... Aha, tai miestas kol kas nelabai atrodo daug pasikeitęs, bet... Olifo gatvės dabar turi tokius nulipimus, bet jos vis tiek užsibaigė tokiais nukritimais. Nu, bet gal nieko tokio čia, gal vis tiek prie šitų jau pripratus, tai... Taip, visų pirma, aš tada greitai jau čia iš pastato sušinės išimsiu visus gerus daiktus. Okei, sušinę išsirinkau ir visai neblogai iš tikro maisto jau dabar turėsiu. Ir man atrodo, galima bandyti eiti toliau. Aš visai norėčiau va greitų metų susirasti tiesiog pastatą gerą, kur aš galėčiau įsikurt. Visai norėčiau nulipti iš tikro į kokią nors gražesnę vietą. Aš dabar greitai dar nusikirsiu medžio. O gerai, dabar medžio va turėsiu, sodinuką gavau. Ir būtų gerai man susirast... Oi, jo, aš uogų irgi paskui pasiimsiu, kada ateisiu. Bet dabar man visai reikėtų... Va, kaip... O. Ai, aš nukraujavau dėl to, čia mane taip sumušė. Bet jo, aš pasiimsiu, va, truputį akmens dar. Nes man reikės iškart pasidaryti gerus įrankius kokius nors. Okei, aš va dabar pasidariau įrankius iš karto. Aš ar nusikirsiu medžio truputį. O, iš karto jisai man nukrenta. Okei, tai čia va tas vienas iš quality of life tokių update'ų. Jo, dar. Aš pastoviai dabar šį čia truputį šokinėsiu taip netyčiom, nes čia šitas parkūro modas kažkoks yra ir aš vis dar nemoku, kaip išsijungti šitus. Na, bet nieko, čia gal net... neturėtų trukdyti taip labai, tikiuosi. O jau yra kažkokie empty cans visokių šiukšlių, jau čia, pažiūrėjau, aplink atves, tai pagyvina pasaulį truputį. Jo, aš paieškočiau, kur man čia būtų gerai įsikurt. Ale, miestas didelis. Aš gal tada bėgu į šitą pusę. Man reiktų paieškoti kokių nors pastatų, kurie būtų, kaip čia su kokiam nors geriausia būtų, kad keli dideli pastatai netoli vienas kito, nes aš visai norėčiau padaryti tokį planą, kad iš vieno pastato tiesiog aš va galėčiau tiltuku persitiesti iki kito. A čia gal tada ir nebloga vieta būtų tokia? Nors ne, man dar reiktų ištyrinėti pasaulį, ko čia daugiau yra. Žinoma, maistas baigėsi, tai nelabai galiu daug sau leist. Bet bent jau truputį va taip apvaikščiot apžiūrėt. Iš karto jau zombiai ir bėga paskui mane negerai. Kaip čia dabar nušok? Tarkim šį čia. Moonflaueris. Šitie parazitai atsivijo mane iš praeitų epizodų. Eik iš čia, štiš. Taip, man jie nepatinka. O, gerai. Mano koja sugebėjo sulūžt. Va, aš tada va, greitai pasitaisau. Ir ką čia išmetus, kad galėčiau... Tarkim, šitą jau man jo nereikia. Gerai, dabar reikia eiti iškot kokio nors pastato greitai. Nu, gerai, aš tarkim apsigyvensiu kol kas šitam. Nes aš paskui vis tiek norėčiau išsikrausti, nes kiek girdėjau, tai yra toks dalykas, kad po kažkiek dienų
Šitos apokalipsės atsiras tokie zombiai, kurie galės blokus išdaužti. Norėčiau aš pasistatyti kokią nors bazę, kad jie arba nepasiektų, arba kažkaip, kad jų išvengti tiesiog. Bet jo, laikinas tada namukas bus ši čia. Pastatas lygiai toks pats iš praeitos serijos, tavo visai gerai. Jis man jų tipas labai patiko. Erdvi vieta, galima visko vadauk susistatyti. Tai bent jau pradžiai, tai jų tikrai užteks. Ir dabar va šitas, va, kuris metas, tai vėlgi bus tas pats lūtinimas, maisto ieškojimas. Svarbu, kad tik susirast visko. Taip, čia vėl turim savo... Ai, čia dabar net kėdučių įdėjo. O, labai jauki vietelė tokia, tai aš ją pasiliksiu. Ir aš tada vėlgi įsikursiu tada aukšte, kuriam nors, tarkim ši čia. Ir po truputį aš pradėsiu tada va įsikūrinėti savo namus. Taip, čia netgi modas va jau kažkokį naują idėją, šaldytuvas iš dviejų dalių. Įdomi visai. Va, ir aš iš karto pasidedu į savo šitus čestus daiktus, kurių čia nereikia. Jo, ir aš tada iš karto bėgu vėl į kurios nors pastatus, kad apsiieškot, apsilūtint viską. Pirmos dienos, tai man reikia svarbiausia tik daiklų. Jo, aš iš karto užsidėsiu, kad čia mano... Va, kaip man užsidėt, kad čia mano namai? O va, taip, namai. Ir, okei. Taip, va, dabar žinosiu, kur ateit. Ir metas bėgt varną. Aha, įstrigo. Taip, tarkim, į restoraną galima pabandyt. Man čia reikės kaip nors užlipimą, aš jį gal iš kart pasidarau, kad paskui nereiktų man čia klaidžiot. Bet iki namų iš karto turėčiau kur ateit. O va, iš karto užlipimas. Taip, ir tarkim, aplūtinsiu šitą restoraną. Žinau, kad apačioj čia būna. O. Ne, apačioj nebuvo rūsio. O pomenu tam praeitam epizode, kažkuriam aš tam rūsį taip ilgai užsisėdėjau. Bet jau, a čia ir orkai ties naujos pula. O kaip pula pasimu, bet... Jėga atrodo. Orkai te pasimsiu. Viską pasimsiu. Tokių įdomesnių daiktų pridėjo. O kas geras, kad seniau, aš dar nežinau, gal pridės eigoje šitą modą, bet seniau šitį žibintą jie pasibaigdavo. Jiem reikdavo kažkaip tai aliejus pastovį užpildyti, bet jie pasibaigdavo po kurio laiko. O dabar va viskas tvarkoja. Galima juos tiesiog paimti ir viskas ok, ir galėsiu iš juos pasistatyti tada kur nors, kad man šviesų. Nereiks torčių be reikalo naudoti. Taip, ir man jau užsibaigė inventorių vietą. Ką čia dabar išmetus, taip viskas reikalinga. Va, bent kol kas, tai va truputį maisto va, kad turėčiau. Tiek pradžioje tai reikalingiausi resursai, tai yra maistas, vanduo. O paskui galima sau leisti ieškoti kokių nors ginklų ar kažko. Ai, tiksliai, ir iš karto aš tada padarysiu, kaip man tada Emivio Emiberots rekomendavo, kad įsidėt geležinės duris. Tai aš va greitai, kol dar turiu laiko, aš taip ir padarysiu, tik sumetu viską greitai čia į čestus. Taip, ir man reikia bėgti pasieškoti, kur čia tų geležinių durų galėčiau pasivokti. Nuo kažkurio pastato. Ir jau naktis ateina, oi negerai. Ne, čia per daug tamsų, man jau nepatinka. Jo, panašu, kad aš jau tada... aš net labai tamsu. Aš nematau net kur namai mano. Čia berods. Aš nežinau, ar čia nuo šitų šeiderių taip patamsėjo, ar čia šitas modpekas kažką naujo pakeitė, kad belekai tamsu. Jo, aš įsikabinu savo žibintus. Avo, iš karto gražiau. O, čia ir daiktų naujų kažkokių turim. Taip, o, tiksliai, dar su XP. Jeigu kažkaip ten paspaudus, būtų galima pasirinkti savo tuos darbus. Dabar nepamenu, kuris mygtukas, bet pasižiūrėsiu. O dabar, kol naktis, tai man atrodo, pats tas laikas tiesiog apsižiūrėt, ką naujo pridėjo mumy tutorialus. Jau kaip matau, jau čia visokių naujų daiktų. Bet aš tada paskaitysiu ir parodysiu, kurios, jeigu yra kokių nors labai svarbių dalių, kas grinai kas naujo jau. Taip, tai va pirmas dalykas, tai jeigu paspaudžiu K mygtuką, va man duos tų kažkokį naują skill setą. Jeigu paspaudžiu K... Oho! O, kai, čia labai netgi daug visko. Aš dabar nežinau, kaip čia, nuo kur pradėt. Points left, neturiu aš jokių points. Ai, čia panašu, kad aš turėsiu... Kadangi šitas XP skiriasi, panašu, kad čia kiekvienam šitam, pavyzdžiui, lakstymo atleto šitam skilui, aš turėsiu daug lakstyti, daug šokinėti, kad galėčiau expo gauti šitam. Tai jo, panašu, kad aš tada šitą tiesiog įgoje pažiūrėsiu, ar iš tikro taip yra. Bet jo, aš tada skaitysiu toliau. Ok, tai kiek paskaičiau, tai va gau truputį kaip ir gerų daiktų nemokamai šitų paskaitimų. Bet tuo pačiu...
kaip ir taip labai naujo nieko, tai nėra taip labai. Bet tiesiog va, kaip ir daugiau atsirado questų, ką turėsiu daryti, geriau išaiškina tipo patį visą progresą, kaip reikia maždaug ką daryti, kur progresuot. Bet jo, reiškia visą kitą, kas naujo aš turėsiu sužinot eigoje. Taip, o dabar aš dar norėčiau pasidarysiu... Taip, čia truputį apsišviečiu, bet aš pasidarysiu lovą iš šitų vilnos, kad galėčiau va iš karto ramiai namie išmiegot normaliai. Ok, tai dar viena naujovė pasirodo, aš negaliu daryti deglų. Man įdomu, kaip čia juos gau dabar. Berods, kad jų net neleidžia... Ne, leidžia, tik reikia dabar... Reikia vilnos, jie dabar ženkliai brangesni pasidarė. Panašu, kad man reikėtų visai avių fermą pasidaryti kurį nors epizodą jau tada, kad tiesiog turėčiau tokį kaip ir deglų šaltinį. Bet jo, aš tada išmiegosiu ir bandysiu kaip ir po truputį vėl apieškot pastatus. Taigi antra diena, jau dabar zombiai po truputį atsiradinės. Man reiktų visai kuprinės, dabar kuprinės berods naujos, jo. Taip, tai vėlgi dabar joms reikia, dabar ženkliai paprasčiau, dabar tiesiog reikia 4 odos, 4 siūlų ir skrydžius. O oda, jeigu neklystu, vis dar tas pats receptas, kad jo, galiu tiesiog rotten flesh iškept. Gerai, tai va, jau kuprinę turėsiu labai greitai. Čia va, labai didelis pliusas šito update'o. Aš dabar kaip nors vėl pasieškosiu resursų. Va čia labai gerai turiu vandens šaltinuką palei pat. Jeigu man užeis noras, tai aš va galėsiu tiesiog bet kada ateit ir pasisemt vandens. O žodžiu, nuo troškulio jau nemirsiu. Bet toliau man reiktų visai pasižiūrėt, kaip čia nulipus ir ką galima apieškot. Norėčiau į šitą pastatą užėti, įdomu kas ten. Taip, aš šitus visus nusirankiusiu dalykus. Aš planuoju absoliučiai viską apsišviesti. Taip, bet čia visokų dar įdomybių pridėjo. O, galiu nuimti. Aha, smagus daiktai. Bet okei, okay, taip, tai kas čia yra? Čia berods restoranas. Etėme jau zombiai sponimis. O, bet čia yra durys. Metalinės aš jas pasimsiu. Taip, ir aš šitus va galiu kaip tik pakapot. Biškį truputį sutrenkė mane čia. Bet jo, aš jau pakaposiu, kad tiesiog gaučiau šitų gerų resursų, kaip, pavyzdžiui, mėsos ar kažko. Jo, va, gavau skill pointą. Tai čia panašu, kad ir bus tokis progresavimas, kad, pavyzdžiui, jeigu kertu kažką, tai gausiu žudimo kokių nors skill pointų. O, čia gaunu tokių dalykų net. Ui, tai čia kabo šitas, reikia nuimti, greitai netgi. Ha, jau ateina zombis, bet aš dar norėčiau šitus daiktus pasimti. Nes berods į nederį ir į pabaigą eiti nebegalima. Tai aš dabar turėsiu jų resursus, tengi motpekas ir sakė, kad gauti iš kažkur kitur. Taip, čia va dar turim. Ne. Aš turiu tiesiu iškirsti. Dar vienas. Eiskit mane šitą iškirsti. Oh, šulkeris! Pala. Oh. Ui, čia kaip... Ir ne, šito ancient debris. Pala, aš čia labai kažkokį gerą daiktą radau. Čia labai geras pastatas. Čia kaip muziejus, ar kas čia toks, kad jie taip išdėlioti keistai. Ui. O čia gerų daiktų, aš viską pasimu. Absoliučiai viską. Čia net nesvarbu, ar geras daiktas ar ne, bet viskas. Ok, medžio šito įdomaus. Tai gaila, aš šito dar, jo, dar negaliu iškirsti. Nu, bet žinosiu, kad čia va man atsit reikės. Ok, o čia dabar... Čia įt negalima, bet tenai kaip ir nelabai ko yra ant balkono. Ok, taip, tai aš dar... Ne, pala, aš gerai dabar galiu net į šulkerį viską susidėti. Va, vietoje tokia primityvi kuprinė bus. Ok, ir jeigu įsikirtu... Va, turėsiu tokią mini kuprinę. Labai gerai, tai kol kas pradžia šičia tikrai labai gera. Tik kad dar šitų zombių pilna. Nieko, viskas tik į pliusą, aš va siūlų mėsos prisirinksiu. Bet jie man rodos, kad dabar mažiau meta šitų resursų. Seniau kažkaip daugiau būdavo. Kad pastoviai mėsos siūlų visko išmestavo dabar. Tik čia va kokius 5 zombius nukilinau ir jau 2 mėsos į 4 siūlo. Taip, čia va dar turim irgi vandens. Šitas net su kardu ateina. Aha, į vandenį kretai sėdėk. Ui, taip, dar šitą man reikia. Šitie brudai mano pėdą sulaužė, dabar vėl negaliu vaikščiot normaliai. La, o aš pleistrus, jo, aš pleistrus namie palikau. Labai protingai kažkaip sugebu pasielgti kiekvieną epizodą. Nu, nieko, galima lip namo. Man reiktų tada pasimt pleistrų, nes su sulūžysiom pėdom, tai aš neįbėgiuot nieko negaliu. Čia šitas vizieris padaras, aš irgi iš praeitų serijų atsivijo. Nieko, aš va greitai namo nubėgu.
Jo, tuo pačiu man ir maistas pasibaigė, tai gal iš tikro bėgtų pasimsiu sušių, rods turėjau. Jo, man reikia čia vėl pasidaryti tokį nusileidimą, kad aš čia visur susidėliosiu vaiktus po kažkurio laiko, nes man tiesiog reikės, kad nulipti, lipti greitai, kad bėgant nuo zombio kažko, tai bet bent jau pradžiai tai tokie va gerai nulipimai. Taip, ir dabar grįžtant namo. Jo, aš iš karto tada įsidedu duris šitas metalinis, man reikia pasidarysiu mygtukų. Va, taip, aš šulkerį pasidėsiu, duris pasimu ir 4 mygtukus. Išėjus jų nesimato, čia visai kažkokia tokia saugesnė vieta. Taip, o dabar naujas duris įsitvirtint. Ne. Jisai be garso priejo. Ui. Šitai iš vieno kirčio jisai mane nuėmė. Kaip? Ir aš dabar neišeisiu, nes mano mygtukai liko tenai. Pala, pasidarau naujų. Škirto šitas padaras mano išėjimą. Taip, mygtukai yra. Reikia susirinkti šmutkės vėl. Taip, kur čia jisai buvo? Ajo, dingo. Atėjo, sumušė, dabar dingo. Nenut. Kas su tokiem leidžia egzistuoti? Ok, viską turiu. Jo, mygtuką čia duo dar vieną įdėt. O, dabar vėl saugu, viskas tvarkoja. O ką, pirmoji serijų mirtis. Tokia labai keista. Aš kažkaip nesidikėjau, kad jis taip greitai mane nuims. Na, bet nieko tokio, žinosiu, kad neprasidėt. Jo, aš tada išsikepu. Jo, išsikepsiu šitus ir pasidarysiu kuprinę. O šitie visi geri daiktai, jie pas mane sėdės va jau čestė. Taip, dar vieną čestą įsidėsiu. Oi, viską galiu pasidėt. Aš dar kadangi nusigrėbiau porą žibintų, aš apsišviesiu visur pas save. Ir apsilūtinsiu, ko čia visko turim gerų daiktų. Čia per garsai. Čia, kas čia taip? Ne, aš bijau, aš nenoriu žinot, kas ten tokius garsus daro. Ne, ačiū ne. A čia kažkoks naujas dalykas, ką jie pridėjo, ar... Nes aš seniau, aš tokių garsų negirdėjus visiškai. Gerai, nelaukiu, ką jau laukia sutiksiu. Ok, aš tada pasidarau kuprinę. Va, viskas, dabar turiu kuprinę. Jo, ir dabar galėsiu viską susidėti ją. Net nereikia ant nugaros berods įsidėti. Nors ne, galėčiau, jeigu ant nugaros įsidėtų, paspaudžiu. Jo, B paspaudžiu ir man viską galiu susidėti. Ok, aš čia dar truputį persidėjau dalykus į šaldytuvus, taip toliau. Ir aš iš karto va pasisodinsiu. Turėsiu netherwords tokia kaip minifero. Ar baigsi turi umot? Kur čia šitas sėdi? Va, man reikia galo faikščiot. Jisai ne pas mane pastatė kartais. Čia tuščia lygtais. Va, aš dar pasieškosiu, ko čia visko. Ok, ir dar į viršų tada kas čia? Čia irgi tuščia. Oh, deimantas. Tai ką man iš jo daryt? Čia tu deimantai. Nes dabar receptai tai čia pasikeitė nuo negu vanilą. Čia berods, jeigu neklystu iš security craft modo, tai jeigu aš raščiau kameras, tipo, nu, grinai kaip apsaugos kameras, aš galėčiau jas kur nors susidėt. Ir aš su šitu monitorium galėčiau stebėt, kas vyksta per jas. Jeigu tai šitas labai geras daiktas, aš jį tikrai pasiliksiu. Bet jo, kol kas tai iš tikro tikrai neblogai. Aš va, man labai smagu, kad šulkerį radau. Aš dabar turėsiu kaip ir 2 kuprinės, va jeigu reikės tavo backpack, turėsiu dar šulkerį papildomai. Bet jo, kadangi miriau, tai mano sutaisė visas pėdas ir viską, aš dar tiesiog pasimsiu, tarkim, sušį kokį. Man atrodo, aš dar visai spėčiau nuliek dar kokį nors vieną tokią loot tripą padaryt. Monsters nearby, kur? Kur? Lau, jeigu nusitempiu į kitą kampą. O, veikia. Labai paprastas sprendimas. Taip, 3 diena. Vėlgi metas lipti į tieškot. Kaip va, man dabar baisu, kad aš negaliu per žemėlapį pasižiūrėti, kur tie... Babas. Stebi. Bet jo, aš dabar per žemėlapį negaliu pasižiūrėti, kur čia tie zombiai. Truputį baisokai išeit va dabar iš pastatų arba į pastatus, nes aš tiesiog nežinau, ką aš ten galiu rast. Jo, kur čia man dar nubėgus? Oi!
Mano bėda vėl sulūžo ir aš nepasėmiau pleistrų, nu, kodėl iš juos pamirštu pasimt. Toks geras daiktas. Bet jo, kur čia būtų galima užeiti net? Tarkim, jeigu į šitą pastatą čia kažkoks įdomus biliardo stalas matosi. Taip, aš va dar žibintų. Žibintai man visada pravers. Labai geras daiktas. Kadangi vis tiek aš toršiu dabar pasirodo, net negaliu kraftinti šitų paprastai. Eikit savo, aš išsigandau šitos. Išsigandau pašto dėžutės ir galvau, kad čia zombis kažkoks stovi palį mane. Taip, tai kaip čia dabar įėjus į šitą... A, čia net keli zombiai manęs laukia. A, nesmagu. A, gerai, tada aš į šitą pastatuką eisiu, čia vis tiek atokesnis. Gal čia zombių mažiau bus jame. Čia tokia įdomia, kaip salynas jau nueina. Reiks man kažkada iš tikro išsiruošti kur nors toliau. Įdomu, ką galima rasti už miestų. Žinau, kad yra būna pavienių pastatų. Bet nelabai važinau, ar apsimoka juose keliauti, nes... Ar apsimoka tiksliau keliauti, kad jų... Ui, dar čia jau. Ne. A, čia villageris. La, o dabar jie neklystu? Aha, aš galiu villagerį pasim. Nereikės čia jų vedžiotis gaiš laiką. O dabar va, viskas greitai. Gerai, jisai ten pas mane inventoriui, tegu tą savo. Ha, gali sakyt, bet jisai čia ir liks. Taip, aš dar čia va apsilūtinu. Čia visokių įdomių daiktų. Šokios keistos nematytos ateivių technologijos, tik aš nelabai žinau, ką su juom daryti. Aš jei neklystu, šitie tai jo, storage parts, tai su juomis bus galima pasidaryti kažkokį tai tokį uber super chestą. Bet čia jau žinoma labai net giliai ir geimo statinys, nes jiem berods reiks labai daug tokių svarbių iškasenų ir taip toliau. O čia kažkoks... Čia gal šitie nauji zombiai ir yra, man jie kažkaip ir keistai juda jie. Va, nes, va, palyginus paprastas zombis, jisai grinai kaip Minecraft'o zombis vaikšto, tas va, kvėpuoja kažką tai urzgė. Astma apsirgęs. Nepatinka man, kaip jisai kalba. Hordes? Kas? Atsiprašau, kas? Ne, viskas, man užtenka, aš pabaigsiu epizodą. Man užtenka. Man labai nepatinka šito update'o nauji zombiai. Aš dar tik tai greitai pasinaudosiu šitą progą, nusikirsiu medžių. Mano sodinukų ir visko reikės labai. Jo, prasitysiu villagerį namo. Norės jisai pas mane sėdėti. Aš net nežinau, ką jie treidina, bet jie berods naudoja pinigus. Jau nebe smaragdai, o ekonomika pasikeitė per zombius ir va taip atsirado. U, dar obuliuką gal. Bet jo, aš čia dar viską apsilūtinsiu. Zombis šitas... A, čia tas pats, jisai kažkaip mane užuodė ir ateina vis dar. O va, dabar medžių apsikirtau ir man turėtų visai pats tas būti išgyvenimui. Nors aš dar visai norėčiau užsukti į šitą pastą, man įdomu, ką čia galėčiau rasti. Kiek čia labai pakeliui. O, čia tas pats tokio tipo pastatukas kaip mano tas. Dar pasimsiu čestus, nes irgi geras daiktas. O, ir lempą aš irgi pasimsiu, nes jos irgi va šviesos šaltinis zonas. Taip, ką čia turim? Turim šitą. Taip, daugiau sponerių nesimato. Aš tada apsilūtinsiu, ką šit čia stalčiuose galima rasti. Net nežinau, energy pipe čia kažkokie labai keisti dalykai, bet jie pravers ateičiai, nes labai daug visko reikės automatizuoti ten visokių mechanizmų statyti. Žinoma, skaitysiu aš ten tutorialus visokius ar kažką, nes aš čia pati tai visiškai nemokėsiu statyti ko nors, bet reiks bandyti. Taip va, smagu dabar turint kuprinę galiu viską susidėti, vėl tuščias gražus inventorius. Nieks netrukdo. Kai metas lipti atgal. Jo, ir aš tada bėgu namo, čia visai tokis neblogas greitas lūtas buvo. U, čia va dar žibintų pasimsiu, nusirausiu. Nors tiesą pasakius, jeigu aš mieste gyvenčiau, ir ta klausimas, ar aš mieste gyvenčiau, nes aš bijau hordes ir aš bijau tų zombių, kurie paskui ateis ir pradės daužyti blokus. Čia va dar klausimas, ar iš tikro gyvenčiau, bet... Bet jo, jeigu vis tiek čia, jeigu laikinai gyvenant, aš bent jau galėčiau apsišviesti ir gatves, pavyzdžiui, einant. Bet nereiktų vaikščioti patamsiais per naktį ir kažką tokio. Nes čia tamsa, kiek pasibėjau, tai tikrai visiškai nieko nesimato. Ne tai, kad tiesiog truputį tamsu. Čia neklystu pas mane brightness irgi ant 100 uždėtas, bet... Tiesiog toks matpekas, kad čia neleidžia matyti nieko. Jo, va, vėl namai namučiai. Aš čia apsišviesiu, va, tarkim, dar čia porą žibintų padėsiu. Ir užlipsiu dar čia kažkur į aukštą, kurio irgi neapsišviečiu taip lygiai taip pačiai. Taip, ir dabar, kadangi turim villagerį, man visai būtų įdomu duoti jam darbų. Man įdomu, ar jisai ką jisai pardavinės tipo skirtingai. Taip, tai dabar, kadangi villageris, berods galima jam padaryti, pavyzdžiui, paprasčiausia tiesiog, va, komposto statinaitę. Taip, dedam ją čia ir tada mano villageris sėdi
Jo, į tą šią įsimečiau žodžiu. O, patapo. Jisai pardavinėja. Aha, tai jeigu aš jam duodu cigarečių arba laikraščių, jisai man duoda maisto. Taip, o jeigu, va, tarkim, biškį pakaitaliojam jo šitos mainimusius. Uu. Va, šitas, va, visai neblogai iš tikrųjų atreidas. Jeigu aš pasidarysiu tokias fermas ar bulvėmą dar kažko, aš galėčiau tiesiog va iš jo nemokamai realiai pinigų gauti. Taip, ir dar aš pažiūrėsiu, ką aš čia gavau. Taip, va, points left vienas. Ir man reikia pradėti nuo šito. Ok, investavau. Aš dabar darysiu truputį daugiau damage'o. Čia va dar gavau. Va, dar truputį mažiau man darys damage'o. Kas čia? Ne, čia dar neturiu. Čia va turiu. Taip, man truputį greičio duos. Ok, nu va, aš dar tada va greit susidedu daiktus. Ir jo, man atrodo visai pats tas metas būtų užbaigti epizodą. Va čia kaip ir pirmo sezono tada pabaiga, tai... Oho, įdomus kadras čia taip va. O, tai aš va taip va galiu. Oi, la, susukt. O, okei. Ne, pasitrauk, aš dabar treidint nenoriu. Eik, šalin. Tai, jo, tai šiandien toks kaip ir pirmo sezono epizodas pats pirmas bus. Tai jau truputį daugiau žinių, tiksliau truputį su daugiau žinių galiu va pradėti žaist. Bet jo, kol kas update'ai visai įdomus. O dabar quality of life iš karto aš turiu... Eik tu nuo manęs, trukdo outro padaryt. Oje. Bet jo, tai va, pavyzdžiui, turiu ir kuprinę šulkerį varadau, kažkaip labai pasisekė kol kas startas. Tai tikrai geras, žinoma, pirma mirtis, bet aš juos neužskaitau, nes kažkoks zombis keistas iš vieno hito nudobė. Bet jo, kol kas šiam epizodui bus tiek panašu, ir per kitą epizodą vėlgi aš toliau bandysiu tada lūtint, galbūt ką nors kokią fermą pasistatysiu ar kažką mini, bet jo, kol kas vėlgi ačiū labai, kad žiūrit, ir iki kito epizodo. Viso.